Generalinis rėmėjas fightershop.lt, pagrindiniai rėmėjai Autogedas, Sakura, Linux, rėmėjai. Informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Šiaulių sporto klubas Taurus. Sveiki gyvi Sport 1 televizijos žiūrovai, sveiki gyvi kovos menų mylėtojai, kaip ir kiekvieną antradienį, taip ir šį vakar laida Grappling LT, tai yra pusvalandžio trukmės televizijos laida, į kurią sudėta daugybė kovų ir šiuo atveju tos kovos iš Šiaulių miesto atvirojo Grappling čempionato. Šiandien turėsite galimybę stebėti jaunimą ir net 10 kovų ir 10 nugalėtojų, 10 čempionų įvairių amžiaus grupių, įvairių svorio kategorijų. Viską pradėsim nuo pačių mažiausių, viską pradėsim nuo tų, kuriems viso labo dar nėra nei 11 metų amžiaus grupė iki 11. Erikas Kozlovskis ir Edvinas Palancevič. Čia Erikas daro skausmingą veiksmą. KMA Fighton Team atstovas Natas Akmanavičius. Jo treneris, na ir jo varžovas Warriors Team komandoje besiruošiantis treneris Valdemaras Stančaitis. Pakankamai ilgai Erikas išlaiko persvarą ir štai priverčia pasiduoti savo varžovą. Dar kartelį apie tai, kaip buvo iškovota pergalė ir apie ir dar kartelį tas vaizdas, kai nebeištvėrė Edvinas ir Erikui dovanojo pergalę. Antroji kova iki 33 kg svorio kategorija, ta pati amžiaus grupė, Elvinas Zakharovas prieš Arijų Augūną. Elvinas Vilnietis, KMA Fighton Team atstovas, treneris Natas Akmanavičius, na ir nugalėjo Arijus Augūnas. Dar kartelis skausmingas rankos veiksmas su Ukmergiškis, Ukmergės dziudo klubo Artūro Sako auklėtinis ir jis yra savo svorio kategorijos nugalėtojas. Toliau iki 27 kg svorio kategorija Aronas Cicėnas prieš Edviną Palancevičių. Na ir čia vyksta kova dėl antrosios vietos. Greit atsiduria jaunieji kovotojai parteryje. Na, visada kuo jaunesni berniukai kovoje, tuo įprastai trumpiau kova. Abu Warriors Team klube besitreniruojantis kovotojai, abu treniruoja Valdemaras Stančaitis. Na ir natūralu, kad vienas kitą pažįsta ir viens su kitu sparingavęsis yra ne vieną, ne du ir ne tris kartus per savo karjerą. Čia jau užtruko šiek tiek laiko. Iš viso 4 minutės yra skirtos pagrindiniam kovos laikui. Na, ar sugebės išsinerti Edvinas Palancevičius, taip nuo tatamio pajuda nuo tatamio abu kovotojai ir teisėjas šiek tiek sustabdė kovą. Dabar gana pavojinga situacija, nes jau Edvinas Palancevičius atlieka sprando skausmingą veiksmą. Ir tuo pačiu pereina prie rankos skausmingo veiksmo. Ir tas perėjimas buvo labai, labai sėkmingas. Iškovota Edvino Palancevičiaus pergalė ir jis užima antrąją vietą 11-mečių amžiaus grupėje svorio kategorijoje
iki 27 kg. Aronas Cicėnas liko trečias. Čia 39 kg svorio kategorija. Kajus Reichelis ir Adrijus Kirilovas. Kajus Reichelis šiaulietis, Taurus BJJ klubas, Mantas Vaidelauskas jo treneris. Metais jaunesnis Adrijus Kirilovas treniruojasi Švenčionyse Liūto narve pas trenerį Dainių Buroką. Ir ką jūs nuo pat dvikovos pradžios stengiasi atlikti skausmingą veiksmą, stengiasi padaryti taip, kad varžovas nesugebėtų išsilaikyti ir štai iškovota pergalė. Dar kartelį epizodas, kai Adrijus priverčia pasiduoti savo priešininką ir tampa nugalėtoju. Penktoji šio vakaro kova. Danielis Burbo prieš Matą Aršieną. Danielis Burbo vilnietis, Pankratos klubas, treniruojas pas Konstantiną Mokšiną, kuris taip pat dalyvavo šiame turnyre. Puikus epizodas. Matas Aršienas Raseiniuose Panteroje besitreniruojantis pas Mindaugą Smirnovą. Na ir tai gana įdomus veiksmas. Nepatogioj situacijoje yra atsidūręs Danielis Burbo. Šiaip jau daugelio turnyrų laimėtojas. Štai kaip įsivaduoja išgniauštų ir pats sugeba pereiti į pavojingą situaciją. Dabar būtų gerai jam išskirti rankas, bet natūralu, kad tą padaryti nėra taip paprasta. Permainingai vyksta ši dvikova ir vienas ir kitas berniukai stengiasi iš paskutiniųjų ir kol kas nei vienam, nei kitam nepavyksta priversti pasiduoti savo varžovo. Ir po truputėlį artėja pagrindinis laikas, dabar užsprendo Danielis Imamatui, ar šis sugebės dar atsitiesti. Tikrai netaip paprasta. Sugeba ir vėl labai labai lygi kova ir manau, kad štai tarp šių vaikinų įvairiausi greplingo čempionatai vyks labai labai įdomiai. Danielis Burbo ir Matas Aršienas. Vilnius prieš Raseinius. Danielis, beje, metais jaunesnis yra kovotojas. Čia gražus momentas, kaip bando iškovoti pergalę Aršienas. Nepavyksta to padaryti kol kas. Tokios permainingos kovos tarp tokių jaunų dalyvių sunkiai net įsivaizduojama. Čia skausmingas veiksmas. Ar sugebės atsilaikyti Matas Aršienas? Gana nemaloni situacija jam, bet kol kas kenčia Raseiniškis. Ir vėl sugeba pervesti kovą į savo gerą poziciją. Labai gali būti, kad prireiks papildomo laiko. Labai gali būti, kad tų 4 minučių skirtų
skirtų dvikovos pagrindiniam laikui paprasčiausiai neužteks. Na ir šiaip jeigu būtų mano valia, tai nugalėtojais paskelbčiau abu dalyvius. Na ir tęsiasi šį dvikovą. Jau pratesime. Akivaizdu yra tai, kad abu jaunuoliai yra gana ištvermingi ir nelinkę pasiduoti paprastoje situacijoje. Štai koks įdomus epizodas ir reikėjo gal ir stipriau kabintis dabar už priešininko Danieliui. Nu, tokioje dvikovoje teisėjam kažką nuspręsti yra beproto sudėtinga. Ir štai viskas. Nereiks jiems nieko spręsti, nes įsiaiškino santykius tarpusavyje kovotojai per labai ilgą laiką. Pagaliau užčiapė Danielius Burbo mato ir šienos pavojingą vietą. Generalinis rėmėjas fightershop.lt, pagrindiniai rėmėjai Autogedas, Sakura, Linex, rėmėjai. Informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Šiaulių sporto klubas Taurus. Generalinis rėmėjas fightershop.lt, pagrindiniai rėmėjai Autogedas, Sakura, Linex, rėmėjai. Informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Šiaulių sporto klubas Taurus. Grįžtame po trumpos pauzelės į greplingį LT ir toliau mes dėmesį skiriame jaunuoliams, šį kartą jau vyresni tie jaunuoliai nei pirmoje laidos dalyje, kai stebėjome 11-mečių kovas, čia Marius Marčiūnas prieš Mariką Stefanovskį, abu vilniečiai, Stefanovskis iš Smauglio, jį treniruoja Ričardas Piepolis, Marius Marčiūnas iš kito Vilniaus klubo Pankratos, Konstantino Mokšino auklėtinis. Irgi pakankamai aktyvi dvikova. Marius Marčiūnas, metais vyresnis, U15 amžiaus grupė. Na ir čia irgi prireikė pratesimo tam, kad įsiaiškintų nugalėtojo titulo kovotojai. Na ir kol kas labai labai sunku nuspėti, kuriam kovotojui atiteks nugalėtojo vardas. Atrodo, kad už tatamio lengviau yra patarinėti. Kaip turėtų elgtis su kovotojai. Bet užlipus ant to tatamio situacija kaip mat sunkėja. Ir dabar Marius Marčiūnas, jis bando užčiuopti silpnąją priešininko vietą. Ir dabar buvo galimybė ir ta galimybė pasinaudoja Marius Marčiūnas. Kaip suklydo Marikas Stefanovskis ir Marius Marčiūnas nugalėtojas.
Gerai, laimėjau. Kokios emocijos po kovos, ar džiaugiesi? Taip, labai džiaugiausi. Kaip manai, kokie yra tavo privalumai? Kodėl šiandieną pavyko nugalėti priešininkus? Nežinau, tai daug treniruočių buvo ir taip laimėjau. Nu, buvo sunku, bet laimėjau. Kokiomis technikomis pavyko nugalėti priešininkus? Rankos laužimo. Tai ar rankos laužimas yra tavo stiprioji pusė? Nu, nelabai, bet irgi, nu taip. Kaip manai, ko reikia tikram kovotojui? Kokių savybių? Nu, tai pirma, tai reikia šito, kaip ten. Jo, ir reikia jėgos, kad laimėtų. Daug eiti treniruočio. O taip. Štai po tokio trumpo interviu grįžtame atgal į areną, grįžtame atgal į ant tatamio ir dar viena dvikova. Vadimas Babičius prieš Igną Žekonį svorio kategoriją iki 64 kg. U15 amžiaus grupė, Žekonis Šakietis, Ošimo klube besitreniruojantis pas Vytautą Smirnovą. Vadimas Babičius yra Smauglio atstovas, taip pat vilnietis, ir jis treniruojasi pas Ričardą Piepolį. Vadimas dabar užėmęs viršutinę poziciją. Ir pakankamai ilgai tęsiasi kova parteryje. Na ir štai dvi kova baigta. Ilgai ieškojo savojo šanso Vadimas Babičius. Pagaliau jį surado ir laimėta kova bei iškovotas titulas. Pagrindiniai tavo privalumai šiose kovose. Manau, kad man reikėjo užbaigti šitą kovą, šias kovas kuo greičiau, nes nu, negalima buvo daryti klaidų, reikėjo padaryti viską greitai ir be klaidų. Kokias klaidas tavo nuomonė padarė tavo priešininkai? Aš manau, kad priešininkas buvo nelabai geras stovėsinai, nes stovėsinė aš jiem padariau du pervedimus, tai ir kovo pasibaigė parterį. Tai todėl jiems reikia, manau, kad stovėsinai biškai pastrėjot. Dar viena kova, čia jau rimtesnės svorio kategorijos. Nikita Berkovič prieš Dominiką Lukšę, vėl du vilniečiai. Lukšė iš Fighterio, jis treniruojasi pas Arnoldą Lukošiūną. Nikita Berkovičius Smauglyje treniruojasi pas Ričardą Piepulį. Ir dabar Dominikas bando atlikti skausmingą sprando veiksmą. Jeigu pavyktų, iš esmės būtų darbas padarytas. Ir galbūt tik pati pradžia buvo kiek miglota
Nikitai, iš esmės jis perėmė iniciatyvą tada, kai sugebėjo apsiginti nuo priešininko skausmingo sprendo veiksmo. Na ir štai skausmingas dabar jau kojos veiksmas ir pergalė švenčia Nikita Berkovičius. Neištvėrė Dominikas, nors kova metė visai neprasta. Liko du pasirodymai šį vakarą, U17 amžiaus grupė ir svorio kategorija iki 64 kg, Nojus Tarvydas ir Arnas Šaduika. Nojus Uteniškis iš Impulso klubo besitreniruojantis pas trenerį Kastytį Stankevičių. Arnas Šaduika Vilnietis, Smauglio atstovas ir jo treneris, jau daug kartų minėtas Richardas Piepolis, dabar viršutinėje pozicijoje yra Arnas. Ieško galimybės užbaigti šią dvikovą kuo greičiau. Bet nepaisant to, kad situacija yra valdoma, iškovoti pergalę nėra taip paprasta. Aišku, nebe vienolikmečių pasirodymas, šiau tenka įdėti kur kas daugiau pastangų, kad būtų iškovota pergalė. Na, nesakau, kad vaikams nereikia dėti pastangų, bet čia tiesiog kur kas atsargesni yra dalyviai ir iškovoti pergalę visada tokiais atvejais yra sunkiau. Su šio vakaro kovų ir sunku įrodyti savo pranašumą. Ir atrodo, tik dabar viskas baigėsi. Smauglio atstovas iškovoja pergalę, Arno Šaduikos ranka kyla į viršų. Nu, po tikrai labai varginančios ir sunkios kovos buvo iškovotas laimėjimas. Na, o čia ir svorio kategorija iki 76 kg. Matas Valinčius prieš Mantą Icikevičių. Matas Šiaulietis, Taurus BJJ klubas treneris Mantas Vaidelauskas, Mantas Jurbarkietis, klubas Pantera treneris Mindaugas Smirnovas. Prašo grįžti į tatamio vidurį teisėjas kovotojus. Tačiau daugiau mažiau vyriškas sportas, tai ką dabar demonstruoja šie kovotojai.
Na ir galiausiai dvikova baigta, kelia viršų rankas, dar kartelį pažiūrėkime tą skausmingą veiksmą, labai gražiai viskas atlikta, Matas Valinčius savo svorio kategorijos nugalėtojas. Visai neblogai, emocijos neblogos, šiek tiek aišku padariau klaidų, kaip ir kiekvienas varžybas, bet svarbiausia, kad iš jų mokausi, pastebėjęs ir mokausi iš jų. Galbūt galėtum įvardinti tas klaidas? Na, klaidas jau reiktų žvelgti į pačią kovą, bet aš žinau, kokios jos yra ir taisys jos sporto klube, aišku, grįžęs. O kokios buvo silpnybės tavo priešininkų? Vis dėlto iškovojai pirmąją vietą. Taip, iškovojau pirmąją vietą ir manau, priešininko pagrindinė silpnybė buvo, kad jisai mano gardo pozicijoje laikė mano galvą. Tai buvo tikriausiai pagrindinė problema, dėl ko jisai pralaimėjo. Greplingas vis dėlto populiarėja. Ar jauti, kad konkurencija didėjo? Taip, manau, konkurencija tikrai didėja ir varžovų skaičius didėja kiekvienos varžybos. Aišku, kai kuriuose gal šiek tiek mažiau susirenka, kai kuriuose daugiau, bet svarbu, kad yra konkurencija ir aišku mokytis. Na ir tai paskutiniai labai protingi jaunojo nugalėtojo žodžiai. Matas Valinčius apie savo pergalę šiandien tiek Grepling LT laidoje. Kitą antradienį vėl grįšime į Šiaulius. Ačiū už dėmesį. Iki. Fightershop.lt pagrindiniai rėmėjai Autogedas, Sakura, Linex, rėmėjai. Informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai Lietuvos greplingo federacija ir Šiaulių sporto klubas Taurus.